Agne, ir ką šiuo metu dabar geri? Juoda kava. O kiek tu esi išgeri per dieną? Nemeluot ar meluot? Stengiuosi nemeluot. Dvi juodas tikrai. Ir jeigu papildomai dar noriu, tai vieną latę. Lukai, tai kiek yra kofeino kavos puodelyje? Standartinė juodos kavos puodelyje yra apie 70-90 mg kofeino. Dažnas mano klaidinga, kad espreso kavoje kofeino kiekis yra didesnis. Tai yra netiesa. Kofeino kiekį kavoje lemia vandens sąlytis. Kuo kava turi didesnį sąlytį su vandeniu, tuo kofeino jame išlieka daugiau. Tad lyginant juodą kavą su espreso, standartinė juodos kavos puodelyje, kofeino yra perpus daugiau negu espreso. O tai jeigu aš kiekvieną rytą išgeriu po puodelį kavos, o gal net ir du, ir sportuoju aktyviai, ir vartoju papildus, ar man ne per daug kofeino per dieną? Kofeinas ir papildai. Kaip ir aptarėme su Agne, kofeino galima rasti ne tik natūraliuose produktuose, bet ir įvairiuose maisto papilduose bei medikamentuose. Šiuo momentu aptarsime tai, kas liečia maisto papildus. Kofeino tikrai apstu prieš treniruotiniuose papilduose, taip pat galima rasti nemažai ir lieknėjimo linijų skirtuose papilduose. Taipogi dalis gamintojų kofeino deda į ramino rūštis, į BCA kokteilius, arba gerai žinomus prieš treniruotinius šotukus ir L-karnitino papildus. Visose šitos parodytuose papilduose tikrai yra nemažas kiekis kofeino. Aišku, daugiausia galima stipti kofeino prieš treniruotinėse maisto papilduose, kurie yra skirti suteikti energijos žvalumo ir kad treniruoti būtų efektyvi. Tai šituose papilduose vyroja kiekis nuo 200 mg iki 350 mg porcijoje. Mažesnį kiekį kofeino galima aptikti BCA arba amino rūgščių kokteiliuose. Čia kažkur galėtume jums rasti iki 100 mg kofeino. Vidurinis variantas kofeino kiekio randamas šiuose žalgtuose papilduose, tai yra lieknėjimui skirti papildai. Juose taipogi yra kofeino, kuris yra skirtas medžiagų apykaitos skatinimui, energingumui bei skysčių šalinimui iš organizmo. Tad reikėtų atminti tokį dalyką, kad jeigu žmogus sportuojantis ir dar papildomai dienos jeigoje vartojantis maistą arba gėrimus su kofeinu, dar vartoju ir naudoju šituos arba tokio tipo produktus, turėtų atminti tokį dalyką, kad visas tas kofeino kiekis paroje sumuojasi. Todėl bendroje sąskaitoje. Perdozavus kofeino galima pajusti nemalonių pojūčių, tokių kaip širdies ritmas aktyvėjimas, pagilintas padidintas kvėpavimo ritmas, perdirginta nervų sistema, sublogėjusi miego kokybė. Tai visi šitie aspektai yra neigiami mūsų organizmui ir tas kofeino kiekis gali mums kelti nemalonių pojūčių. Kofeinas priklauso nuo tiek, kiek kava turėjo sąlyčio su vandeniu. Kuo daugiau kava turėjo sąlyčio su vandens, tuo kava yra stipresnė. Su vandens? Priklauso nuo vandens kiekio. Kuo... Gerai. Lukai. O tai kiek yra kofeino kavos puodelyje?